Jurgita klausia, iš kur pas jūs tiek pozityvumo? Čia jūs mano žmonai pasakykit, nes, pavyzdžiui, ne mano, jinai ant tiek pozityviai, ant kiek aš ne. Iš tikrųjų, nes čia jums atrodo, nu žiūrėkite, kas yra pozityvus žmogus? Palyginus su kuo jūs tai pozityvus? Nu, žinau, Jurgita sakys, o, tu kaip čia sunkini, ne, gali tai tokia idėja. Ja? Bet, matot, aš, pavyzdžiui, nelaikiau save pozityviu, nors pažiūrėti kitus ten bambeklius, tai aš labai pozityvus, bet pažiūrėti mano žmoną, tai aš labai negatyvus, tai jinai daugiau pozityvesnė. Aš nemačiau, kad jinai nesišypsot, jinai visada šypsosi, pas ją visada viskas gerai, jinai pozityvi, ačiū Dievui. Jo, nes man pasisekė. Todėl aš pozityvus gal palyginu su kažko, gal su jūsų aplinka, keiskit aplinką ir aš galiu tapti pats ten, nežinau, liūdniausias žmogus, nes gal aplinka bus labai linksma. Aš ir nelaikau save pozityviu.